Taip, dar noriu parodyti 2 pratimus, kurių daryti negalima. Jokiais būdais negalima daryti, kai yra ūmus nugaros skausmas. Tai yra tiesiog tradicinio kojos pristraukimo prie savęs. Tai yra viena iš kineziterapijos taisyklių, kurių negalima laužyti. Ir jeigu jums šitas pratimas patinka ir jūs jį darot, norit savo padėti, tai jau geriau darykit tą tempimą įstrąžą, kur kelį mes artinam link priešingos rankos alkūnės. Nes kai jūs traukiat vieną koją, vienas dalykas, kas daroma, tai yra suplokštėja nugara, juosmeninė dalis įgauna C formą ir spaudžiami yra audiniai. Ir tuo labiau jau perėsim prie antrojo pratimo, tuo labiau negalima abiejų kojų traukti prie savęs. Šito pratimo negalima daryti netgi sveikiems žmonėms. Nekalbu apie situaciją, kai turit ūmų nugaros skausmą. Taigi, pasakiau alternatyvą ir pasistengit nedaryti šito pratimo.